Sveiki, raideriai! Kaip įprasta, čia Marius, šiandien penktadienis ir dar vienas tinkamas važiavimams savaitgalis. Aišku, jeigu nelis. Šiandien turime dar vieną apžvalgą. Kas nutinka elektriniam paspirtukui, juo nuvažiavus beveik 4000 km. Mūsų modelis, ko gero vienas populiariausių bisterių, tai yra Bister BS11. Su šiuo žvėrim važinėjau beveik 5 mėnesius. Ir kai sakau važinėjau, turiu mintį, kad tikrai važinėjau. Visa nuvažiuota beveik 4000 km. Didžioji dalis, praktiškai visą laiką, asfaltuotais keliais. Iš priežiūros pusės, ką teko padaryti per šį laiką, šiek tiek pareguliuoti stabdžius ir pakeisti pradurtą padangą. Dabar apie dalykus, kurie patiko. Pirmiausia, svoris. Šis paspirtukas sveria apie 28 kg. Todėl jei tenka neštis laiptais, vis dar ok. Gamintojas teigia, kad jums pavyks pasiekti iki 65 km. Kaip nebūtų keista, tą padaryti man pavyko. Tačiau turėjau būti itin švelnus su akceleratoriumi ir neviršyti 35 km per valandą. Tačiau pastebėjau, jog pastaruoju metu nuvažiuojamas atstumas šiek tiek sumažėjo. Ir nesu tikras, ar tai dėl padėvėtos baterijos, ar tiesiog dėl šaltesnio oro. Maksimalus greitis. Vėlgi, gamintojas deklaruoja 65 km per valandą. Kaip nebūtų keista, pavyko pasiekti ir tai. Naudojant dvigubą motorą, matuojant su GPS, šis greitis keliais kilometrais per valandą mažesnis. Kalbant atvirai, važiuoti tokiu greičiu šiek tiek nejauku. Taip pat tai nepadeda maksimaliai nuvažiuojamam atstumui. Švelniai tariant, dvigubas motoras. Šis modelis turi du motorus po 1000 W. Todėl galite mėgautis puikia akceleracija, ypatingai lenktyninėme režime, kurį galite įsijungti per išplėstinį meniu. Jei važinėjate laisvalaikiu, to daryti nerekomenduoju, kadangi bisteris tampa labai agresyvus ir galite susižeisti. Tačiau jei susiruošiate lenktyniauti, kaina. Turint mintį, jog šis modelis priklauso hyper skuterių segmentui, apie 60 km kain... Kiek daugiau nei 1000 eurų... Kiek daugiau nei 1000 eurų suteiks jums solidų nuvažiuojamą atstumą ir taip pat solidų maksimalų greitį. Amortizatoriai. Na, jie šiek tiek kietoki. Tačiau, jei važinėjate daugumoje asfaltuotais keliais ir galbūt didesniais greičiais, šis modelis kaip tik jums. Dabar apie dalykus, kurie galėtų būti geresni. Priekinis amortizatorius, kuris yra tikrai triukšmingas. Kiekvieną kartą važiuojant per kažkokį nelygumą, pasigirsdavo nemalonus garsas. Ir pradžioje galvojau, kad kažkas sulūžo. Tačiau vėliau supratau, taip turi būti. Nulenkiamos vairo rankenos. Iš tiesų, tai buvo vienas pagrindinių faktorių, į kurį žiūrėjau rinkdamasis elektrinį paspirtuką. Galvojau, yra labai puiku turėti galimybę įsidėti paspirtuką į bagažinę ir kažkur nusivežti. Tačiau realybėje nei karto to nepadariau. Vietoje to, turėjau besimakaluojančias rankenas, na, šiek tiek klibančias, kurias turėjau pastoviai reguliuoti. Viengubas motoras ir dvigubas motoras. Kaip žinia, šiame modelyje yra galimybė pasirinkti, kaip važiuoti, naudojant vieną arba abu motorus. Kam tą daryti? Na, pirminė reakcija turbūt, naudojant vieną motorą, taupoma baterija, taip? Ne visai. Dariau keletą testų. Įveikiau 50 km naudojant vieną motorą ir tuomet tą patį atstumą važiavau dviem motorais. Rezultatas? Baterijos likutis labai panašus. Kaip taip gali būti? Sunku paaiškinti. Jokio išsamaus mokslinio tyrimo čia nedariau, todėl jei jūs turite panašią patirtį naudodami viengubą arba dvigubą motorą, pasidalinkite. Ekonominis režimas. Kas jį naudoja ir kam jis reikalingas? Suprantu, kad teoriškai tai turėtų taupyti bateriją. Tačiau realybėje
tiesiog sumažėja akceleracija. Mygtukai. Kalbant paprastai, atrodo tikrai pigiai. Maža to, sunku suprasti, ar mygtukas paspaustas ar ne. Važiuojant, kartais tenka net sustoti, kad įsitikintum, ar netyčia neįjungiai eko režimo, ar netyčia neišjungiai dvigubo motoro. Mažas LED indikatorius čia tikrai pagelbėtų. Spidometras taip pat netrodo premium. Priekinė lempa. Ta, kurią įdėjo gamintojas, galima sakyti, beveik nešviečia. Jei važinėsite naktį, prašau jūsų, nusipirkite padorę lempą. Dėl savo pačių ir dėl kitų saugumo. Priešingu atveju, matysite vos kelis metrus priešai save, o naktį jums to tikrai nereikia, ypač jei važinėjate didesniais greičiais. Aš pats naudojau Lezine 1300XXL modelį, kurios apžvalgą neseniai dariau, galite pasižiūrėti. Garsinis signalas. Žaislinė mašinytė arba pliušinis meškiukas. Viengubas pakrovimo lizdas ir 14 valandų krovimo laikas. Negi taip sunku įdėti antrą krovimo lizdą. Manau, dauguma žmonių mielai sutiktų sumokėti tuos 50 eurų ir tokiu būdu beveik dvigubai sutrumpintų krovimosi laiką. Reguliuojamas vairo aukštis. Mano ūgis beveik 1,80 m. Ir aš naudojau šį vairą maksimaliai iškeltą. Kam yra reikalingas sumažintas vairo aukštis? Vaikams? 2000 W elektrinis paspirtukas? Rimtai? Taigi, tai yra viskas, ką norėjau šiandien jums papasakoti. Sezonas įsibėgėja. Tegul jis būna geras.